Sveiki, bičiuliai. Gražus sekmadienio vakaras ir ką? Nelabai kas yra veikti, todėl esu čia prie pelkės. Tai vat, šio vakaro planas yra pabandyti pagaudyti karosų. Labai planais, labai subtiliais mažais įrankiais. Kažkokių monstrų nesitikiu, na nebent atplauktų vienas kitas, bet abejoju. Tai vat, pelkynai, lengva plūdė ir tikriausiai karausiai. Tai vat, toks šio vakaro planas. Nu ir ką, pasišeriam ir metam masalus į vandenį ir žiūrim, kas skimba. Matysiu aš tai čia žvejoti. Dabar pasišėrusiu. Ir lauksim karosų. Dar turiu šiek tiek masalą, na jauko, na praeitos žvejybos, nežinau, prastovėjo jis, jau senai išbrinko čia viskas, tai vat. Padarysiu tik tais kukulį ir užsimesiu, o ant kabliuko versim. Versim paskutinius sliekų likučius, nežinau, ten kokie dar 3 sliekai didelė yra. Ir pasiėmiu batoną, kai baigsis liekai. Tai tokia šis ekonominė žvejyba gausis. Du kukuliakai. Kokie trys ryšys. Nedidelė. Įmam kukulį. Ir oblia. Tai vat, užsidėjau kokį vieną penktadienį sliekučio ant mažiuko kabliuko. Dėlis, vat, matot, nuo mano pirštų iki šniuriuko. Na, iki plūgdės, kur yra. Tai čia kokį bus, nu, 5 cm grubiai. Nes tenais, vat, čia kažkur vidurė, kur yra vaga upeliuko. Apipelkėjusi čia yra apie, na, kokį 70 cm iki pat dugno, iki dumblo. Tai vat. Nu vat, turim pirmą žuvelioką. Karosas. Nedidelis. Auksinis karosas. Gerai, gal į vakarą ir didesnių priplauks. Lieka, gal tą patį paliksiu. Gal dar biškelį dadėsiu. Labai nedaug gabaliuko kokį. Sliekučio. Šis labai nedaug. Va tiek. Thank you.
Jo, jau didesnis karosas. Ir, žinau, ką tik mačiau usūrinį šunį. Užpakalį tik spėjau nufilmuoti. Tai vat, šitą gražuolį tai atkabinsim ir skiaurį. Nu, ir ką, ir toliau metam galai vakarą. Jis ten vat blema kažkur krepžda dar. Gėlės, kai vaikšta per žuolį. Nematau, kad judėtų žolė, nes čia visur brusginai, jis kažkur mane ratu apeidinėja. Tai vat, nu ką, manysim toliau filmuojant, gal pamatysim. Geras karusas. Blia. Karuči, tiek jūtėsiu čia aplinkui, kad pizdės. Ja nežinau, ar plūdė filmuoti, ar žvėris. Duodės karuči, tėta susūrinė šuo. Nieko nevaro. Thank you.
balsas keliauja į skiaurę. Stabrus auksinis. Toks mikro masaliukas.
Nustabus. Nustabus auksinis karosas. Pabla, jis keurė. Standartinis karosiukas. Da, normaliai prigaudžius. Žypsa. Štai toks laimykis yra didesnių karosų, na, bet visus daugiau mažiau paleisim. Tegul gyvena. Kad užauktų ir džiugintų ne tik mane, bet ir galbūt kitus žvėjus.